šiais metais, metų pradžioje paruošiau šitą, parengiau šitą temą, skaičiau paskaitą etnokultūros centre Vilniuje, nes pamaniau, kad nelabai kas apie tai kalba. Ir pas mus Lietuvoje turbūt tik Birutė Jasiūnaitė yra parašęs keletą straipsnių, domėjosi, tačiau iš etnolingvistinės pusės apskritai nelabai kas ir tyrinėja, tai va dabar buvo ką tik prieš savaitę buvau Baltarusijoje, Minske, Brėste ir ten su vietiniais mokslininkais kalbėjom ir apie keiksmus ir jie sako, iš vis pas mus, tai visiškai niekas apie tai nei užrašinėja, nei tiria. Prasme, kad tokia kaip ir apleista tema iš tiesų yra labai įdomu. Tai man vis dėlto reikės užimti, kad ten visi paskaidę kažkaip patogiau matyti arčiau bendravus su manėm. Taip. Na, iš tikrųjų tie keiksmai turbūt šiandien, kaip paskutiniaisiais dešimtmečiais ir apskritai, kadangi mūsų istoriškai susieti buvome su Tarybų sąjunga, tai apstu yra tų rusiškų keiksmų, kurie kartais iš tiesų tiesiog kaimuose jie naudojami kaip priežodžiai ir pačią prasmę į semantiką yra neįsigilinama. Taip pat sužinojau, kad Lenkijoje vienas negražus rusiškas naudojimas keiksmas toks labai dažnai, panašiai kaip mūsų tipo, ir jie tiesiog nežino tos prasmės, tai žodžiu, tas neįsigilinimas į pačių žodžių vartojimų prasme kartais priverčia net ir programuoti, kaip sako, ten mokslinė buvo konferencija ir net sukūrė studentai dainą, kurio irgi tas žodis buvo į žodžių įdėtas ir jį dainuoja tiesiog žmonės nesuprasdami, o tie, kas žino, ką reiškia tas žodis, tai kažkaip tai kaip čia dabar dainuoja. Tai va, na, o žiūrint į mūsų senuosius lietuviškus keiksmus, tai apskritai nebuvo taip dažnai keikiamasi ir be reikalo nebūdavo tikrai vartojami tie prakeiksmai, nes buvo tikima tai, ką tu pasakai, ką tu ištari, tu gali prakeikti ir patį žmogų. Taip ir sakoma, net tėvai savo vaikus prakeikdavo ir sakydavo, kad tu pasikartum, tai jis kažkada ir pasikartavo, nu, tai sako, kad tu skradžiai į žemę prasmektum. Tokie dalykai iš tiesų negali būti lengvai ištariami, nes žodžio gale yra iš tikrųjų labai stipri. Tad tie keiksmai iš tikrųjų kartais, kaip ir sakiau, kad jie nulėmė iš tikrųjų daug ką ir tas pikto kam nors palinkėjimas ir gali turi ir įžeidžiančią reikšmę ir demonišką. Na ir iš tikrųjų patys keiksmai tai yra tarp žodžių magijos ir tautosakos ir labai daug ką reiškia, kaip tu pasakai. Kaip pasakai emociškai ir ne, koks tas intensyvumas ir aišku nuo pačios intencijos ir netgi intonacijos. Na iš tikrųjų daug senųjų keiksmų sutinkame pasakose galima aptikti dainuose, paukščių balsų pamėgdžiojimuose, na ir burtuose ir užkalbėjimuose netgi pasireiškia. Be abejonės, jeigu kiekvienas pagalvotumėt ir prisimintumėt savo senelius, galbūt net ir tėvai, traukia devynios ar ne, toks dažnai dar pasako vyresnioji karta, pamažus, tai tikrai atsiminsit iš savo senelių ir netgi tėvų vartojimų tų keiksmų, lietuviškų, senų keiksmų. Na, žodžiu, pavyzdžiui, paukščių pamėgdžiojimuose užrašoma būna, tarkim, parlėkė blėzdinga pavasarį dieną, kad išlėkiau, paliko pilnos sniegos, pilnos daržinės, medžiai su lapais,
kapar likiau tuščios miegos, tuščios daržinės, kožna rytą, visi, visko kūstai, ką kūstai, ką jūs bent užsprintumėt. Na čia vat jau yra keiksmas pamėgdžiojime. Lesbinka tai yra krekė, kas nežinau, žemaitiškai, lesbinka yra krekė. Kaip sakiau, reiškiasi formulėse, į kas dyvėjasi, tarkim, iš karvės, na čia aišku, kaime, bet apie žodžių kaimo kontekstą kalbant, tai reikia sakyti pasidyvį iš šūdo, kad tiesiog tas grįžtamasis ryšys, bet tada vienas nepranyks. Na ir užkalbėjimuose, tai labai dažnai užkalbėjimuose yra keiksmų vartojami, tiesiog norint lygą iš žmogaus ar nuo savęs, tarkim, ją išvaizdyti ją nuo savęs, kad jie išeitų, tai dažniausiai, na čia vienas kaip iš pavyzdžių, aš pasakiau, kad tu sudžiūtum kaip sausas medis. Na, dainuose, paskutiniu, kaip sakyti, 20-am amžiuje dažnai yra sutinkamas galbūt humoristinėse dainuose, kai kas dainuoja, žinot, aš būna, kad tau kojas iškliuštų ir alkūnės atsikištų, tokie čia irgi yra keiksmai vartotini. Na ir kokie, kokio tipo keiksmai reiškiasi? Na patys tokie, kaip sakant, lengviausi, tai yra pejoratyvai, reiškias, tarant, yra prasivardžiavimai. Tiesiog neigiamos reikšmės žodžiai ar frazeologiniai junginiai. Tai tarkim žmogui norint, nu, tokį pabrėžinį nepalankų nusistatymą prieš jį. Ir tai dažniausiai perkelsinės reikšmės žodžiais. Žaltys, rupužė, liurgis, vat kiaulė, ten sako, aš rupužūtis, valuožis. Tiesiog kai tokį nepasitenkinimą, sako, telšių klumpė, plungės, keturakis, na, telšių klumpė, tai čia dažniausiai tokie žmonės, kurie kažkokie keistesni vaikšto, tarkim, telšių klumpės ir klumpė, apsirengia kažkaip keistai, nu ir paskui, jeigu tu kažkaip apsirengi, tai irgi keiščiau, ar kažkaip tai pasirodo, kad panašus į tą žmogą, nu, kaip čia apsirengia, kaip telšių klumpė. Na, toks irgi, va, tarsi nepasitenkinimo išreiškimą. Eufemizmai tai švelnesni, tokie nešvankių žodžių pakaitalai, tai pavyzdžiui, čia tie gražieji tokie žalia rūta, arba sako, vajetau, jėtų, kai gyvenime galima dievo vardą be reikalo statyti, tai keičia vajetau, jėtų, labai dažnai žmonės šiandien irgi taip pat vartoja. Na ir formuliniai keiksmai, apie ką mes plačiau pakalbėsim šiandien, tai neigiamos reikšmės formulės. Užuot sakys iš tikrųjų, na, velnės, tai sakoma, nelabasis, raguotasis. Ir visi šitie keiksmai yra susiję su religija, nes tai globo linkėjimu, kad tave karkūnas nutrenktų ir iš tiesų, kaip sakiau, jie be reikalo nebuvo ištariami, o susiję su religija, nes mes senojo tikėjimo, ir paskui jau krikščionybės, tai iki krikščionybės ir po krikščionybės. Šiandien jie gali tokį pavidalą, kad net persipynė ir kadangi atėjus krikščionybėj turėjo visi mitiniai personažai buvo sudemoninti, tai jie gavo tokią prasmę, žmonės pradėjo bijoti ir todėl atsirado ir perkūnas, ir velnės, ir ten ragina keiksmuose. Tarsi jų reikia bijoti. Na ir dažniausiai tiesiog yra keiksmai skirstomi pagal formulių struktūrą, tai yra siunčiamieji, plūstamieji, grasinimai ir prakeiksmai. Na, siunčiamos tas formulės, tai yra, kai norima nusikratyti kažkokio tai asmens, kuris nepatinka, išvaryti jį kuo toliau ir žmogų pavojingą, nemalonę, tų jų jėgų gyvenamąją vietą. Ir dažniausiai tai yra siuntima pas mitinį personažą. Tarkim, vienas iš pavyzdžių, tai eik velniam dantų rakinėti. Tiesiog tai suvokti žmogus, ar ne, tai ir pasirinčia.
Dar prieš tai noriu pasakyti, kad mano šitai paskaitoj visi pavyzdžiai, visi keiksmai bus paimti iš lietuvių kalbos žodyno surinkti. Toliau tęsiant plūstamojo pobūdžio keiksmai, tai išliejimas, pasipiktinimas ar tiesiog atsikertama įžeidimų, bet nėra palinkimo pikto, nėra linkimo. Kad tave kelmai, kad tave velniai, ar ne? Kelmai tai yra velniai. Prakeiksmai, tai prakeiksmai prasideda žodeliais, kad tegu, tegu, lai. Kartais ir jaustukais aplona, pavyzdžiui, ap, kad jūs sraigiai suėstų. Kartais lietame nuostą vartojama prapulti iš akių. Na ir grasinimai, tai dažniausiai jais gazinama, žadavas koks nors smurtas ar susidorojimas, arba tiesiog vaikus gazina, kad kažkur tai neįtų, būna ir nepikti, ir kartais net ir jokaujimo pobūdžio. Tad tai ištaradysiu, aš tave už 9 mylių, na tai 9 mylių labai labai toli. Na ir pažiūrėsim, kokiuose keiksmai reiškiasi, kokiais mitiniais personažais yra vartojami keiksmai. Tai vienas iš dažniausiai paplitusių mitinių personažų keiksmuose yra vartojamas velnias. Tai kaip sakoma, apskritai populiari mitinė būtybė. Na, velnias iš tiesų anksčiau iki krikščionybės turėjo truputėlį kitą funkciją. Jis, kaip sakant, saugodavo žmonės nuo blogų žmonių. Ir apsaugodavo to žmonės, jeigu kažkas jį muša, tai mušantį apsaugotą, nu, aš paprastai taip sakau, apsaugo, o tą nužudydavo, kuris daro negerą. Na, o atėjus krikščionybė, jis labiau sudemonintas ir vadinamas šėtonų, tarkim, įgavo visiškai kitą funkciją. Na, žmonės įsivaizdavo velnią kažkokį kreivą, šleivą, aišku, suprotas, susiukęs, raguotas, naguotas, uodeguotas, juodas. Išsakydavo tikėjimuose, jeigu žodžiu šokiuose, gegužinėje, kur iškečia tave kažkoks vaikinas, toks apsirengęs ten jodai su ties krybelė. Ir sako, reikia minti ant kojos. Jeigu bus tuščias batas, tai reiškia velnis, nes nesu kanopa, ne? Taip, kad merginos galite išbandyti. Na va, tai velnis turi įvairių atmainų, o jo pavadinimai, tai vartojami yra ir slaviški pavadinimai, tai tiesas, džiortas, nečistas, smakas, vokiškas kaip rantas, būdelis, jau pas mūsų rykodas prašte, tai sakot brontas. Vykis latviškai, tik pūkis, čia yra, kur vartoja Lietuvoje, aš sakau, kad žodis, žydis šetonas, na ir dar dievas yra vartotinas, kuris yra graikiškas žodis. Ir dažniausiai velnės minimas yra plūstamojo pobūdžio keiksmuose. Turbūt irgi kiekvienas pagalvoja, prisiminė, tai tikrai pagyvenę žmonės ypatingai ir nedažnai. O tu velnės prakeiktas, o tu belmūtis, su tana brandas, kad tave kur raguotas, kad ką tu padarei, tu balinė. Tai, pavyzdžiui, tarkim pačio balinis, kelminis, tai tikėdavo, kad velnis gyvena balose, po kelmu, kažkokiuose šabakštynuose, todėl į keiksmuose ir atsiranda. Tai, tarkim, kaip ir sakiau, suk tave kelmas, sukame brantas, ką tu padarei balinė, tu juodasis, na čia yra tiesiog pagal jo išvaizdą, aptu šetono plunksną, kad yra 100 pykių ir 14 nuogrių, tiesiog
yra šitas skaičius 114, tai daugybė, tai čia tiesiog įplūstasi, tai jau labai visą tą ir skaičiai atsiranda, kurie reiškia daug. Velnias taip pat siunčiamuosiuose teiksmuose, prakeiksmuose ir grasinimuose. Tai kad tave kelmas, nu čia pavyzdžiai, kad yra kelmas už nepanauti, tai vat, reikia įsidėmėti, kaip, kokia yra konstrukcija, jeigu paskui vartosite savo kalboje, tai labiausiai reikia prakeiksmus, o ne įsidėmėti, kaip jie yra sukonstruoti, kad jį nelabasis pagrieptų, tai jau ir veiksmą, ir nurodo, ar ne, kad jį, kur juodasai, nujotų už tokius darbus prakeiksmai, kad tada vietas gyvai kaklą nuneštų. Ir kitokie, tai šitie prakeiksmai iš tikrųjų reikia atsargiai. Iš viso jų stengsi nevartoti, nes žmogui tikrai blogo linki ir žodžio galia yra stipri. Na ir grasinimai. Tai kad aš tau duosiu, tai velnis bezdės. Ar tu pranti, nes aš tau parodysiu. Na, tokia tiesiog jau pykstama, išsireiškiama. Ir keiksmų yra daugiausiai, kuriuose yra vartojamas velnis. Kitas mitinis personažas, kuris vyrauja keiksmuose, tai yra perkūnas. Tai yra iki krikščioniškai ir ne mitiniai sąmonėje buvo vienas svarbiausių dievų. Ir perkūno, kaip sakoma, gyvūnas buvo ir ožys, perkūnas turėjo ir arklius, ar ne, kurie daugiau lėkė ir paliktavo žiežirbas. Na ir senovės žmonės be reikalo nevartodavo dievo vardo, taip pat be reikalo kaip ir dabar krikščionybei. Ir tiesiog vengdavo ištarti perkūno vardą, tai dažnai vartojo perkūnėlis ir net jį pakeisdavo kitais vardais, dudulius, burbulius, brusgulius, trinkulių, vaškučių, tarškučių, tremtinių. Ir visą tai rodo tiesiog šitos veiksmą, ne? Tai perkūnas tunda, vaška, brusga, trinka. Renkia. Ir iš tiesų, jeigu pagalvojus, tai netgi visi šitie perkūno pakaitalai, kaip sakant, visi vardai vyrauja ir pavardėse, tai ir ne, ir burgulis žinom, ir burgulis, ir varškėtis yra, trinkūnas ar ne yra, taip pat perkūno vardu yra ir kaimų pavadinimai, ar pas mus Vilniuje per kunkėms atsiradęs ir kalmų pavadinimai, ir akmenys turi per kūno vardą. Na, o per kūnas yra iš tiesų kaip jūsų vilenės yra endoropietiškos kilmės, tai visur yra ta pati šaknis, lietuvių per kūnas, latvių perkūnas, rusų baltarusių, ukrainiečių perūn, lenkų kiaurų, nu čia visi slavai, karunčiai, toks ta pati šarnis nuodo labai seną kilmę. Na ir kur perkūnas, kokie tie yra keiksmai? Na, tu senieji keiksmai, tai kur jų perkūnas, polendi, kur nereikia, kaip perkūnas, koks, o perkūnas kaip nesiseka, ne? Kaip perkūnas iš dievo dangaus, na šitas toks yra populiarus keiksmas. Perkūnų aš ten eisiu, po perkūnais, na tokie, čia yra pustanieji, tai tokie. Siunčiamuosiuose keiksmuose, kad tave perkūna, kad tave griausmeliai, kad tau trinkūnas, na žodžiu, kad tave devyni perkūnai, eiktų po perkūnais, kad tave dievaitis užmuštų, nes perkūnas ir ne dievaitis. Na ir prakeiksmuose, tai jau čia patys stipriausiai turintis žodžio galę, kad tave perkūnėliai už,
užmuštų, bet vis tiek atsikartoja tas perkūnėlį, nes žmonės visokių ir bijodavo ištarti be reikalo. Kad tave perkūnas muštų, kad perkūnas pakilęs 10 klasų, tave į žemę įtrenktų. Nes jie prakeikia, kad tave perkūnas be žaibo trenktų. Na, tai čia tuo labiau patoliau. Kitas mitinis personažas, bet jau daug mažiau vartotinas keiksmuose, tai yra miltinė, mirties deivė. Na, jos iš tikrųjų išvaizda buvo visiškai kitokia, nei dabar vaizduojama krikščionybės laiku. Dabar jau juoda, ne, o baltais rūbais, užgavėnėse dar galima pamatyti, kad remiasi baltų pavidalų. Tiesiog taip pat buvo sudemoninta ir visiškai jos funkcija tapo kitokia, nors jos iki krikščionybės funkcija buvo tiesiog numarinti žmogų, o ne tiesiog marinti, o ne kaip dabar tiesiog tą iš karto į mirtį vesti, ar ne? Na, ir giltinė prateiksmuose, kad tave giltinė pagrieptų, čia jau irgi labai šitie jau, kad jau giltiniai atiduoti, tai jau praktiškai visiškai mirčiai į rankas, ar ne? O kad tave giltinė paimtų, kad tave giltinė patrauktų. Siunčiamuosiuose keiksmuose po giltinių. Na ir plūstamuosiuose keiksmuose reiškia, kad tave giltinė. Ir apskritai jų nėra daug su giltinė, nes nelabai linkia juokauti. Sakyk, kur skiriasi, jeigu vienas, kad tave giltinė pagrieptų, tai jau yra prakeiksmas, o kad tave giltinė, kai vieno žodžio trūksta, tai plūdimasis. Kuo čia skiriasi? Tai va, tas plūdimas tiesiog išpykčio plūstis. Nepabaigi paties to blogo. Taip, o jau prakeiksmas, tai tu žmogui viskas, tu praktiškai iš karto mirti. Matai, kad tada ir tarkim ir perkūnas ar ne tave trenktų, tai viskas, tai yra prakeiksmas, kuris turi žodžio galę ir iš tiesų, kaip sakydavo, kad žmonės prakeikdavo. Tiesiog žmogus ir mirdavo, ar sava mirtim, ar ne sava mirtim, jam tiesiog nesisekdavo, tai viskas, tas prakeiksmas uždėtas, ir anksčiau nebuvo taip lengvai, kaip apskritai, kaip šiais laikais viskas paprastai ištarė, o tiesiog niekas nesisvaidavo ir apskritai nebuvo taip net teismažodžių, dėl to, kad atėjus krikščionybei buvo visi mitiniai personažai jau buvo sudemoninti ir tarsi jie padaryti blogi, todėl jie atsirado teismuose. Tai prakeiksmai, aš sakiau, kad yra patys pavojingiausi. Aš tik klausiu, dėl to jie nutrumpėja, tarsi tu nepasakai iki galo. Jie yra tokie supaprastus, sušvelninti. Ne, bet gali būti išdarinti. Aš tiesiog tęsiu, o čia tiesiog yra keiksmai, lietuviški keiksmai, kuriuos galite vartoti savo kasdienybėje, savo šnekamojoje kalboje. Šitose lapeliuose iš tiesų bus tokie, kai kurie ir šio laikiški, atsimenat iš mokyklos laikų, eiktų pakasyti sliekų iš tos pažas. Kadangi sliekas neturi pažasties, tai tiesiog siunčiai pakasyti sliekų iš pažas. Gerai, tai tęsim toliau apie vartotinus keiksmus, siejant su mitiniais personažais, tai yra ragana. Na, ragana šiandien taip pat yra ir visiškai kitokį gyvenusių pavidalą ir pasakos reiškiasi, kad kažkai negaryva moteris, ar ne, negraži gyvenant laiške. Na, o iš tiesų ragana, tai ragana iš tikrųjų globojo žiniuonis, žolininkus, gydytojus, nes pati žodžių prasmė, etimologija, tai yra regėti, numatyti, žinoti. Atsiprašau, kas per žodis lunarinė? Tai lunarinė nakties, tai yra mėnulio. Tai va, mes ir skaitome taip, kaip parašė kvailiukam, ir jūs imtit ir skaityti.
ir skaito paskui latiniškus visokiausius darinius. Nuskaityti. Gerai, gerai. Tai ta prasme turėtų gerai. Žodžiu, visai jos funkcija buvo kitokia. Šiandien ta prasme krikščionybės laikotarpį gavo visai kita funkcija. Na ir taip pat Dievo raganos personažas vyrauja visuose teiksmuose formulinėse. Tai kaip lūstamas, jis sakoma, aktų ragana, sena ragana, šitas tai vartosinas ir turbūt kiekvienas žinote, nes vyrai dažnai mėgsta sakyti ant savo žmonų sena ragana, ar ne tenais. Rauktelė devynios tokia ragana, ragana pristoja, kad taip nesiseka. Siunčiamuosiuose teiksmuose, tai iš tų ragina su ragais, gertų pati kavą iš tulos, na, žodžiu, čia yra pavyzdžiai tiesiog, na, ir prakeiksmai, tai aš, kad tau ragina tiek prigerėtų, kiek tu man pažadėjai, na, ir kai grasina, tai sako, aš tau ragina duosiu, gal tu išdėsiu. Na, tai čia tiesiog yra grasinimas. Laumė, na, ir kitas personažas Laumė, jos iš tiesų yra kažkiek galbūt ir su ragana panašas, tik tai Laumė labiau yra žemiška būtybė, ji labiau laikosi arčiau žmonių, na ir sako, sakmėse jį gali ir vaikus sukeisti, paimti ir sako, Laumės vėlėja rūbus prie ežero prie vandens. Na, jos irgi tokios išvaizda jų būna gražios laugas, būna ir negražios. Na, tai čia pasakose, visą tą išvaizdą pasakose, sakmėse. Na, kad laumė senas atlis personažas, taip pat yra hidronimų pavadinimai, yra ir akmenis, ir kalnai laumėtojus, na, ta prasme. Ir kaimų pavadinimai, laumaičiai, laumenėliai, vyrauja. Ir taip pat atsikartoja ir keiksmuose laumė. Tai dažniausiai tai plūsta nuomio keiksmuose, laumė prakeikta, ta laumės kultyra ten dar vaikščios. Ir vyrauja ir prakeiksmuose, kad tave kur laumė įjodytų. Na, bet iš tiesų su laumė keiksmų nėra užfiksuota daug, dažniau su ragana, nes ragana populiaresnis personažas šiais laikais. Atsiprašau, o kaip laumė yra žemiška būtybė labiau, kuom jį žemiška palyginu su ragana? Na, nes ji tarsi arčiau prie šeimos. Ji, ta prasme, kai gimdo moteris, tai sako, jau laumė labai tyraujasi, klausia, kas gimė labai svarbu. Na, žodžiu, jinai tarsi arčiau paties žmogaus. Jinai, ta prasme, jinai gali ir padėti kažką arba daryti, ta prasme, dėl to jinai tarsi yra arčiau tos puikies žmogaus aplinkos. Nėra mitizuojama taip stipriai, ta prasme. Tai ją galima pasikviesti. Galima jau pasikėsti, dažniausiai pati ateina. Čia yra šita informacija užkodota, čia viskas yra sakmėse, pasakose. Per šikos žanus reiškiasi, per bejonės. O kadangi apskritai anksčiau žmonės buvo padarna su gamta, gamtoje ir daug tikėjimų, taip pat visa struktūra dievų, dievybių, deivių, tad prasme, žmonės, tas tikėjimas labai buvo stiprus ir gilus, daug laikėsi tikėjimų, daug įvairiausių burtų, prietarais labai tikėjo, tik kad tas gyvenimas, ta mitinė pasaulėžiūra buvo labai, nu, tad prasme, jiems buvo labai artima, nes jie gyveno tame, parėdami mane su gamta, viskas, kas yra čia, yra primčiuos. Tad prasme, dėl to tokie dalykai. Čia aš paprastai kalbu. Na va. Na, kitas mitinis
personažas. Tai yra Maumas. Maumas arba Baubas. Bet tai yra vaikų gazinimo priemonė. Nes iš tiesų maumėti tai yra vešriai aukti, baubėti, primaumėti, storai priaukti, pribaubėti, kaip sako, buvo gili bala, tik dabar maumų primaumėjo. Kad prižėlė, priaugo, užėlė, užmaumėti storai, užaukti, užbaubėti. Darbymetėj visi daržai užmaumėjo, žodžiu. Ir su šia mitinė būtybė, sakiau, kad buvo gazdinami dažniausiai vaikai, nes žmonės taip pat siekdami vaikus apsaugoti dažniausiai, tai sakyti, buvo neik prie šulinio, ten gyvena maunas ar maukas, taip pat ežere gyvena maumas, vieniems rūkudė gyvena pagauti, kad ir lynas gali pagauti vaikus, tiesiog kad apsaugoti vaikus, tai buvo pilna įvairiausių tikėjimų. Na, Maumas gyveno šulinį, kaip sakiau, kartais net papečky, kad vaikai nelandžiotų. Na, aišku, anksčiau buvo ir namai kitokie, trobos kitokios, tai sutaikęs daugoje, duobėje. Jaujoje, na, žodžiu, ten, kur tamsu, kur vaikams nepatrauklu, tai ten gyvendavo Maumas arba Baubas. Na, iš tikrųjų, vaikų kalboje Maumas vis dar reiškia snarglį arba Baubas. Nusišluosit Maumą iš panosės, sako, aš tai atsimenu dar, kai maža sakydavo mums, tai kas jau tavo panosiai gubiai. Kaip čia tos būdus, važinio, neaiškindavo, kad tas baubas kažkoks tokie personažas, kad jau jo tam bijoti, bet tiesiog slaiką nusivalyk iš planosios būdus. Na, paskui tik supratau, kad tai yra tas pas, nes snarglys buvo vadinamas taip pat maumų baubu. Na, maumas yra ir utėlė, iš tikrųjų, tai sako, daug paieškosiu maumų, žodžiu, iš galvos. Tai va, tai tas Maumas reiškiasi pustamuosiuose, prakeiksmuose ir gazdinimuose. Pustamuosiuose aktų Maumai tiesiog jau tai vyksta ir pūstasi. Kad tave Maumas palinktų, tai čia toks vienas iš retesnių, nes su Maumu nėra daug keiksmų. Tai kad jau Maumas palinktų, tai irgi tiesiog prakeiksmas. Ne, ir gazdinimai. Kaip sakiau, tai vieni iš dažniausių vaikams susijusi, tai nežiūrėti šulinio, o va Maumas įtrauks. Na ir įvairiausi tokie gazdinimai, ypatingai vaikams skirti. Na, taip pat keiksmai reiškiasi ir su gyvūnais, įsakant, rūkužė, gyvatė, žalčiu. Tai rūkužė iš tikrųjų yra gyvybės mirties atgimimo simbolis. Rūkužė yra ir raganos persikūnymo gyvūnas. Tai jie iš tikrųjų su rūkužė gerai elgiamasi. Tai ji gali ir padaryti gerą, nešti valgių. Na, o jei bloga, tai baudžia mirtimi, čia matyti galbūt ir su ragana susiję. Ir dar sakoma, kad rūkužės seilės taip pat yra nešančios blogį ir prakeiksmą. Jeigu seilės papuola, tai buvo tikima, kad tai yra blogas ženklas. Na ir rūkužės dažniausiai reiškėsi pustamuotėse keiksmuose. Aktų rūkužė, viens, kažme, ot rūkužūtis. Tas vaizdės lyti rūkužį velnių, čia jau netgi konstrukcija ir rūkužė ir velnės.
aftupukų rūpužė, na, įvairiausių rūpų galvi, vienų rūpužė, na, ir įvairiausių pūstamėlį veiksmai, kurios vartodavo ir iš tikrųjų jie nėra blogi ir šiandien vartoti tie pūstamėlį. Kad būtų su rūpužė išsiksuota kažkas prakeiksmuose, tai neteko aptirti, gal vienas ir kitas ir vyroje, bet dažniausiai tai yra pūstamieji veiksmai. Na ir veiksmai vartojami taip pat su gyvate, kuri iš tikrųjų yra kaip ir gyvybės atsinaujimo simbolis, nes gyvatė meta savo kūrą, ar ne, tai yra ir atsinaujinimo simbolis, ir gyvybės jėga. Na ir gyvatės siejimas su gamtos prabudimu ir mirtimi. Ir gyvatės taip pat laikydavo namie. Ir jei kas jas naikindavo, pati sunaikindavo ir pačią laimę ir namų gerovę. Ar gyvatės ar žalčius laikydavo? Nu, tu šitai man. Yra užfiksuota, kad ir gyvatės laikydavo, o iš tikrųjų žalčiai, tai mes paskui dar kalbėsim, žalčiai, tai visiškai jie kaip žmogus laikydavo. Bet gyvatė, kaip šitai, pavyzdžiui, šiais laikais pamato gyvatė iš karto, visą žmogus įsigęsta arba bėga nuo jos ją stengiasi užmušti dalis žmonių, tai šito tikrai nebūdavo. Nes bet kokiai gyvai būtybei buvo pagarba. Na ir tai, kad gyvatės buvo paplitusios miškingose pelkėtose vietose, krūmynuose. Na ir yra išlikę pavadinimai gyvatynė, gyvižbalo, gyvatiškimis. Lietuvių tautos, kur yra daug prietarų įvairiausių, maldų, užkalbėjimų, atžadėjimų, kurie turėjo apsaugoti nuo gyvatės įkandimo. Ir iki 17 amžiaus iš tikrųjų buvo Lietuvos vaikšnėse pardavinėjami gyvačių taukai. Na, vėliau gyvačių iš gyvačių maldų, net įvairiausių tepalai daromi. O iš tikrųjų iki 20 amžiaus netgi buvo gyvatės keptos. Kepamos ir užpilomos dirbtinė, virtos, džiovintos gyvatės buvo vartojamas kaip vaistas nuo įvairiausių ligų ir viena dažniausiai, tai akli žmonės, kiekėdavo suvalgę gyvatį, pradeda matyti, prarėti. Ir išvirta gyvatė ypatingai gydė nuo apakimo. Ir ją reikėdavo įdėkti prie akių ir yra užfiksuota, kad žmonės išgydavo. Na, o atėjus krikščionybei, tai ji tapo blogio pasiūrėjus. Na ir dažniausiai gyvatė yra vartojama plus namuosiuose keiksmuose. Tai, gyvatės vaikas, o tu gyvatė raudonoji, jūs esat girdėjęs. Eiti gyvatės išnara, tenot gyvatūtis, jau kai kažką padaro, tai va ir pūstis žmonės iš nepasitenkinimo. O greitas gyvatinės irgi pagal gyvatės veiksmą, jeigu žmogus kažką greit padaro, tai va greitas gyvatė. Na ir... Suprašau, o gyvatė prilyginama unguriui taip pat, ar ungurys jau atskira gyvų? Ne, ungurys yra atskira, nes tai yra jau vandens. Nu, vis tiek pelkėtas vietas. Na, taip, pelkėtas, bet apasme, vis tiek vandenys, jeigu gali arčiau kranto išlyst, o čia aš tiesiog kalbamos, kas miškuose, miškų prie namų, netoli. Na, ir va, žalčiai, tai būtent žiausios pagarbos verti gyvūnai. Tai tiesiog buvo laikoma, kaip geroji namų dvasia ir jeigu gyvena žaltys tavo namuose, tavo kieme, tavo teritorijoje,
tai buvo laikoma labai geru ženklu, nes jisai ir globėjas namų, ir net gydytojo, ir kaip gydytojas laikomas, visok kaip mitinis gydytojas. Na ir žalčiai taip pat buvo ir vaisingumo žemės ir pirmingumo saulės simbolis. Ir sakoma, tikima buvo, kad žalčiai viską žino, moka ir rūpinasi tų namų gerovę, žalčiams suraukodavo ir vištas ir gaidžius, ne? Ir juos maitindavo, žalčiai ir kalės gaudo, ir dar ir gerą padarydavo, ir pieną įklausdavo žalčiams, ir net pavos kropais, kaip pilnavertis gyventojas tų namų. Bet taip pat žalčiai yra gyvenimas, nes jis taip pat užsimerė iš savo odos, ir tai darė žmogui jų amžinumo, nemirtingumo, paslaptingo ryšio su nuolat atsinaujinančia gamta įspūdį, kai viskas per ratu eina. Na ir kokiuose keiksmuose žaltys dominuoja, tai lūstamuosiuose dažniausiai, prakeiksmuose, siunčiamuosiuose. Tai slūstamuosiuose tu žalčio išnara, oi tu žaltį prakeiktas, žaltys raudonasis, žaltūtis, odžaltys merga. Dažnai ištariama taip, ale koks žaltys, nu, kiek priverė, ne, vat, slūstasi. Prakeiksmuose tai yra ir užfiksuota, kad tada žaltys pasmaugtų, bet jau jeigu prakeikti žaltys pasmaugtų, tai čia jau turi krikščioniškąją prasmę, nes kitovo tikrai nevartoja tokių keiksmų. Na ir siunčiamuosiuose tai ir taip pat pasitaiko, vienas iš pavyzdžių yra nurodytas eiti žemės žaltį, žaliai gyvenę tu, tiesiog atsiunčia kuo toliau nuo savęs, nuo savo aplinkos. Bet jeigu žalčiai buvo tokie gerbiami ir šeimos nariai, kodėl tada turėtų būti, kad merga žaltys, ar kad žaltys yra žalės velnės, čia jau grinai krikščioniški dalykai? Čia jau yra, kad čia apie tai ir tie visi mitiniai personažai, apie kuriuos kalbėjome, ir šie gyvūnai, tai jie buvo visiškai turėjo kitas funkcijas, kitą prasmę, pagarbą, o kadangi krikščionybė viską užsidengė, persidengė pačių iki krikščioniškai dalykai su krikščionybė ir daug dalykų buvo kaip ir šventės, nu, su tą patintą, su kažkuo pakeista, pridėta, nu, ta prasme, ir taip ir viskas buvo sudėta iš religijos srities, taip pat. Na ir prietarai ir tikėjimai apie gyvates ir žalčius, tai turbūt jau buvo užsiminus, kad nei gyvatės, nei žalčių negalima užmušti. O jei užmuši, buvo tikima, kad mirs žalčių šeimos narys, dažniausiai vaikas, nes jis yra labiausiai pažeidžiamas. Jei tikima buvo, jei žaltys paliks namus, mirs kas nors iš namiškių. Jei žaltys pasirodys troboje, sėknyčioje, kas nors iš namiškių ištekės, jau geras prietaras. Daug tikėjimų susiję iš tikrųjų yra ir gydant ligas, ypač akių, ten kalbėjome, kad net gyvačių žalčių kaukulės verdavo ant siūlo ir nešiojo ant kaklo, kad apgintų nuo ligų, nuo įvairiausių ligų ir net ir padidintų, pagausintų turtus gerbūvį žmogaus. Na, o jei gyvatė deginsi ugnyje ir ją žiūrėsi, tai galėjo pakti. Na, čia atvirkštinė prasmė, persitengė, jie kartu ir gali išgydyti žmogų, bet jeigu su ją elgiesi nepagarbiai, tai gali atvirkščiai galime tą pakti. Tai iš tiesų čia visi šitie mitiniai personažai ir gyvūnai, kuriuose, kaip sakiau, persidengė iki krikščioniškas
ir krikščioniškasis sluoksnis ir jie perėjo ir gyvuoja, gyveno, gyvuoja veiksmuose. Na, o iš tikrųjų, kur padalino lapelius, tai ten tokia yra jau veiksmai, aš turėjau, kurios galima vartuoti savo kalboje, tai jie yra turintis kitokią prasme, kurios galima vartuoti tikrai neprakeikiant žmogų, o tiesiog, kad kuo mažiau vartuoti slaviškų keiksmavus, tai galima vartuoti savuosius lietuviškus. Na ir dar noriu šitą pristatyti taip pat ir tokius, kaip sakant, pakaitalus skolintus žodžių keiksmus, kurie yra, žinom, kaip slavizmai, bet iš tiesų jie tiesiog nevartoti tiesiog tų rusiškų keiksmažodžių, tai tiesiog buvo tokie sušvelninti ir žmonės, vat, jėtitarara, jėtitalelis, matabalai, matararai, na, tokius, kurie nebūtų tarsi tiesioginiai tie rusiški keiksmai. Ir esu girdėjusi įvairiausių, iš tikrųjų, ir jūs ne vienas esat girdėjusi įvairiausių atmainų, kad juos sušvelninti, nors man čia pasakojo, kad žmogus domėjusi vartotinais slavizmais Lietuvoje, tai sako, atvažiavo į statybą, tai 3 valandas užrašinėjo rusiškus keiksmažodžius ir nė vienas nepasikartojo. Prasme, kad yra įvairiausių atmainų ir šiandien jau ir tiria ir tuos rusiškus keiksmažodžius. Ir kas užsiima taip, nors tai senaisiais lietuviškais, kaip yra nedaug tyrimų. Tai esminiai dalykai tokie buvo mano tikslas atskleisti tą itin krikščionišką ir krikščionišką sluoksnį ir kaip jie reiškiasi keiksmuose. Na ir noriu palinkėti iš tikrųjų rinktis keiksmą lietuvišką ir jį vartoti atsargiai, nes žodžio galia yra labai stipri. Ir dabar galim patikti, klausimai yra kažkokia, galim patikti. Jeigu sakė, kad tie piktieji keiksmai yra iš tikrųjų lemintis blogą, tai negi kaimynas kaimyno norėdavo iš tikrųjų, kad jį žaibas nutrenktų. Kodėl, turėdami omeny tokią stiprią galią, vis tiek sakydavo realiai mirti linkinčius linkėjimus? Koks paaiškinimas to, nes labai keista, juk šiaip draugui, net ir priešui nelabai linki mirties. Na, bet kokia koja susuktų, tai suprantu, čia toks nebaisus, bet vat su žaibu nutrenkimu ar velnio nešimu, jie jau tokie labai baisus, jie su mirtim susitikė. Taip, konkrečiai smirtim, bet kaip sako, netgi kaimynas žiaugiasi, kai kaimyno troba dega. Ta prasme, jeigu ypatingai, jeigu santykiai yra žmonių tarpusavio blogi, tai labai dažnai prakeikdavo ir linkėdavo blogą. Tai buvo nuo širdus blogio linkėjimas? Čia turbūt yra įtis savo gamtai. Tai nėra, kad, kaip pasakyti, nuo širdus, tai nėra nuo širdus. Tai yra pykčio išpoliai, nes kartais žmonės praradus tą tikėjimą, pagarbą visiems dievams, na, iki krikščioniškam. Turim adoboje visiems pagarbą visiems gyvūnams, ta prasme, tai buvo, kadangi jie buvo sudemoninti, tai juos, ta prasme, tiesiog jie lengvai gali, o, ta prasme, jie galėdavo pasakyti tai, iki to niekas nevartojo, nes dėjojo. Ir čia tiesiog yra, kaip sakoma, kaip sakydavo, ir kad nužiūri ir gali pieną, žodžiu, ramo, atima pieną. Ir taip pat, nu, prakeikdavo, netgi galvodavo, va, kad šita moteris yra ragina, turi šitą galę, tai va, ji atimė pieną, tai ant jos išsakydavo prakeiksmą. Čia vienas iš pavyzdžių. Aš iš tikrųjų
atvirai tariant, augau tokioje aplinkoje, kur mano tėvelis tai tik tais tokius vartojo, senuosius, ir man jie yra įaugę, nes ir, pavyzdžiui, kai supykdavo, visą laiką sušydavo, what varložis, na, aš čia vis vartoju iš savo aplinkos, tai netgi sakydavo, netgi kartais, taip va, mes kalbėjom su Diana. Tai va, Diana, aš Diana. Na, žodžiu, mes prieš paskaitą su Diana pakalbėjom, tai va, tarkai sako, kad jų šeimoje buvo labai daug, turėjo keiksmažodžių, močiutė vartojo, bet sako, aš nežinau, ar čia yra jos sukurti, ar tai yra jau tokie kaip tradiciniai tie keiksmai nusistovėjo. Iš tiesų, tai kiekviena šeima netgi turėjo savo, kaip ir žodynas, taip ir tie keiksmai netgi, nes nusistovėdavo. Kartais net žmonės ir sukurdavo, pavyzdžiui, nu, tėvelis netgi kartais iš multikų personažų, kai supykdavo, ten, pavyzdžiui, sakydavo, o bjaurusis animas, nu, tiesiog imdavo iš animacinių multikų ir tiesiog va, tas plūdimas jis kaip vyksta. Bet ta prasme, jie buvo visada tokie tie gerieji keiksmai. Ir aš tikrai tikiu, kad kiekvieno šeimoje, nu, seneliai, tai tikrai. Jos vartoja tokius kaip žalia rūta, ne, tai irgi vieni iš dažniausių vartoja yra. Na, o čia aišku, kurie yra pratiškai ir tie blogo linkėjimai, tai jie tikrai geriau juos žinant, tokių nevartoti prakeiksmų, bet kokių, kad ten tu pradžiai žemę prasmektų, kad tavęs neliktų, kad ir paprastai tariant, tam prasme, nes mitiniais personažais, nes kažkokiais gyvūnais, bet tiesiog ta žodžio dalė iš tikrųjų, pasakyti, kad tu pasikartum, tu nuskęstum, tai sako, kad žmogus nuskęstum. Tai reikia apgalvoti prieš pasakymą. Nors kartais toks pykčio žmonės užpūsta pykčio antžodis, kad nesivaldo, bet tai reikėtų suvaldyti save. Jei kas nors, gal kas nors norėtų suvaidinti situaciją? Suvaidinti norėčiau paklausti, o yra, jeigu, pavyzdžiui, tada pasiūstavo žmogui prakeiksmą, ar jis eidavo pas kažkokią tai raganą žiniuonę, kad jam nuimtų, ar jis galėdavo atsakyti? Nes aš žinau, kad būdavo tų momentų, kad žmogus pasako kažką atgal ir tada tas nusiima. Taip, eidavo pas žiniuonę, dažniausiai, kad nuimtų prakeiksmą, na ir šiandien, kad vaikšto pats žmonės eina nuimti, kad kiti net įsivaizduoja, kad jam yra kažkoks uždėtas prakeiksmas, kai žmogui nesiseka, tai eina, kad jį nuimtų, bet žmonės, kadangi kai kurie, nu, šeimuose dažnai būdavo bobutės, tos, kurios žinodavo ir pasmeltyti, ir dar įvairiausių būdų nuimti prakeiksmų, bent jau kaimas, tai vienas kaimas tai tikrai turėjo tokį žiniuonę ar žiniuonį, raganą raganių, čia įvairiai taip vadindavo, tai tuos prakeiksmus nuimdavo. Bet jei prakeiksmas būdavo labai galingas, tai net būdavo, kad ir nepavykdavo. Kaip jie žinodavo, kad nuėmė? Kaip jie žinodavo, nuėmė ar ne? Matot, kad yra tikėjimo galia. Taip pat yra stipri. Ir jei žmogus yra turintis didelį tikėjimą ir jisai, kaip sako, tikėjimas yra pas didžiausias dalykas. Bet jei žmogus to neturi ir jis ateina, tu nuimt nuo manęs prakeiksmą, bet negalvodama, čia yra daug gilių, vidinių, psichologinių dalykų, kurie turėjo išsakomo šiandien ir tikrai dalykai, tu pasikeisti, turėdamas tikėjimą didžiulį. Tai čia lygiai tas pats. Klausimus, kad žinomas pas mus yra su patinėjom šeimoje. Įsisegi savo vardėlę, kad jeigu tau kas nors inkitolo, kad jam ar galą teikti, kad pas tave nepasimtų. Būdavo kažkokie
tokie, nu amuletai žinau, bet kažkokie tai irgi tokie, tam įrausėgymo būdas. Taip, labai daug yra įvairiausių ir užrišimo matgeliai, net jau va, šitas. Pavyzdžiui, netgi sako, va, laikai kišenį ir tiesiog, kad matai, kai žmogus turintis tą plurbimos tokius emociškai nesivaldo, tai sako, kad ant tavęs neužžiūrėtų, neužkalbėtų, tai kišeniai jau viskas užfiksuoja ir savo formą ir tu apsisaugai. Įvairiausių iš tikrųjų būdų. Nu va, čia kaip sakoma, kaip pavadinti, bet pats veiks. Nu tai čiūrikas, nu kaip vaikai žaidimuose, aš žinau šitą čiūriką, bet čia jau yra slavizmo iš tikrųjų, čia atėjęs yra ne iš senos praeities, bet jau čia yra tarybinių laikotarpio atėjęs žodis. O kaip padeda tas vyksas ar matgelis, kokia tai to yra prasmė, kad kodėl vat sako, ar savaržėlė, ar tas užsegimas, tiesiog, kad tu apsisaugotum ir tave, neužeitų tas blogio arba prakeiksmo, ar kartais net ir nužiūrėjimas, atsako, netgi nužiūrėti vaikelį, kaip gali, ką čia gyvės. Kodėl yra įvairiausių tikėjimų, kad gimus vaikui 3 mėnesius svetimas žmogus negali, nu, ten draugas, geriau nei, tas gali nužiūrėti. Ir aš taip pavyzdžiui tikiu. O Facebook'e? Tai va, čia yra taip, tai va, būtent, kodėl negalima vaikų, kodėl yra teisės, kad vaikų negalima fotografuoti ir taip toliau, nes veikia nužiūrėjimo dalykai, nes kažkas tai pasidyvis iš to vaiko, ir, nes vaikas yra labai lengvai, ženklai pažeidžiama dar asmenybė, nes tu suformavusi. Ir jį labai lengva pažeisti. Netgi sako, kad tu matai, kad jau į vaiką kažkokia va, ypatingai moteris, ne, neša, turi tos galios nužiūrėti blogį. Tai, va, sako, iš karto reikia vaiką taip pat apsaugoti, nes dėdavo prie vaiko ten, tarkim, kad nesusirko, ne čia snako ten. Baltarusiai netgi turi tokias lėlytės mažas, kurias piešdavo vaiko bruožus į tą lėlytę ir ją gydavo šalia vaiko, tikėjo, kad vaiką apsaugos nuo nužiūrėjimo, nuo blogio, nuo blogų minčių kitų žmonių. Tai įvairiausiai tokie tikėjimai buvo labai stiprus. Ir šiandien irgi žmonės turi to tikėjimo ir net kartais jauni žmonės perėmė iš savo senelių ir tuo tiki net ir šiandien. Na ką, ir aš matau, kad mūsų laikas jau ir baigėsi, nes tai bus kita paskaita. Ačiū. Noriu padėkoti už klausimą. Ir iš tikrųjų rinkitės keiksmą lietuvišką, nes čia girdėjau, rusiškai kažkas labai stipriai keikėsi prie palapinių. Taip kad geriau lietuviškai, bet ne prakeiksmus, bet geruosius. Ačiū.